Karoli, šios dienos dvikova su Kailiais parodė, kad galbūt Baltic Staff komandai nėra taip blogai, kaip kad galėjo atrodyti. Kaip, iš tikrųjų, kaip ir žaidėme šios septyniais žaidėjais, pagrindiniai žaidėjai tai negali, tai kitas dienos darbai vis tiek nesame profesionalai. Tiesiog šiandien treneris pakalbėjo prieš rungtynes, užvedė visus. Iš tikrųjų, mes bandom būti kaip viena šeima, kaip vienas kumštis ir kelias rungtynės tiesiog buvom atsipalaudavę. Kažkaip nebuvo gal motyvacijos šiek tiek, nes jau žinojom, gal kad baigsim pirmi. Patėjom pasižaidimui, aišku, paskui ant galo supratome, kad jau nėra nekas ir buvo per vėl tiesiog atsigauti. Atsiprašau. Sakau, šiandien susikaupėm, nors ir su septyniais atidavėm viską ir parodėm tikrai, kad norim būti komanda ir norim siekti pergalės. Šiandien tavęs buvo pilna visur, pelnėjai labai daug taškų, atkovojai daug kamuolių, keturis varžovų metimus blokavai, nuostabios varžybos. Ar dar galima tikėtis daugiau tokių? Aš kaip ir prieš tai esu sakęs, žaidžiu žaidimą, kurį myliu ir kurį visą gyvenimą žaidžiau. Kartais pasiseka, kartais ne, bandau visą laiką komandai padėti viskom ir polime ir gynyboj. Šiandieną tiesiog buvau labai labai nusiteikęs žaisti, buvau tikrai nepatenkintas savo žaidimu, ten kelias rungtynės, gal biškį per daug vienas pažaidžiau ir kažkas tokio. Šiandien norėjau atiduoti tikrai visą save ir treniravausi daug, sakau, tiesiog bandysiu kiekvienas rungtynės taip pasirodyti. Šaunu, trumpai apie komandą, aikštelėje šiandien matėme ir Tadą Bagdoną, kuris prieš tai nežaidė dėl traumos. Kaip jo savyto, ar jis jau pagijęs, jau galės pilnai padėti komandai? Ne, jisai nepagijęs į traumą atėjo, matot, šeši žaidėjai tik būtų buvę be jo. Jisai nepagijęs, jam koja skauda, žaidžia su įtvaru. Yra rimta pasitėm problema su tokio lėniu. Galvojo važiuos į Lietuvą operuotis, bet tada jau nepadėtų, tai va taip padės, kiek galės. Porą minučių išeina, tris minutės išeina pasilsi. Nu, sakau, bandom tikrai būti kaip vienas krumštis ir jisai nenori komandos nuvilti, kad vidury sezono prieš play-offs iškristi ir negalėti padėti. Giedriau, šiandien patyrėte pralaimėjimą, tačiau galbūt komandos žaidime kažkokį išvelgėte ir pozityvių dalykų? Nu, šiandien tai tikrai, šiandien nežinau, nuo praeitą savaitgalį komandą kaip dieną man atėskiriais, praeitą savaitgalį atrodo. Ir lošėm prieš pajėgų varžovą, ir sulošėm, ir gerai sulošėm, ir gerai buvo nusiteikę, ir viską. O šiandien nežinau, kas jį, paprasčiausiai nu, nepataikėm, kaip žiūriu, 27%, nors ir jie nedaug pataikė. Bet jie aštriau paprasčiausiai sulošė varžybas, mums pritrūko to aštrumo klaidos tokios, nei iš jo, nei iš to baimė kažkokia. Net neįsivaizduoju, dabar sunku pasakyti, reikia pagalvoti. Komanda pasipildė dviem Prienų žaidėjais. Ar šie naujieji komandos nariai neš svarų indėlį į komandą? Ar tikitės to? Nu, tai aišku tikimės. Tam ir jūs ir pasikėtėm. Turim vieną žaidėją po krepšių. Turėsim vieną didelį žaidėją, tikėsim didelios pagalbos. Galėsim daugiau rotuoti žaidėjais dideliais, o po to tarp mažiukų irgi turim problemą su žaidėjų, tai bandysim tarp jų dabar, turėsim tris žaidėjus, galim sakyti, ir bandysim tarp jų kažką suorganizuoti, kažką padaryti tokį bendrą, su kuo geriau susilūšę, bandysim lipdyti kažką. Komanda grįžti į pergalių kelią ir viskas bus tvarkoje, taip? Jo, nemanau, kad čia tas pralaimėjimas turėtų duoti. Labai skaudžiučiai iš to reikia, kaip sen, išlaidų reikia mokintis. Išlaidų manau, kad mes padarysim teigiamas išvadas, pasimokinsim ir sekančiose varžybose sugrįšimės tą pergalių kelią.